Sveiki visi. Šiandienos svečiuose yra Dainius Mykolaitis Choranti. Labas, Dainiu. Hai. Gera tave čia matyti ir turėti ir šnekėti šiandien su tavimi. Aš šiek tiek tave pristatysiu, Dainiu, bet turbūt pokalbio metu mes daugiau panersime į tavo gyvenimo aspektus, ar ne, ir visas situacijas, kokios jos buvo ir kaip tu atėjai čia, kur dabar esi. Tai kiek aš žinau, aš čia skaičiau apie tave aprašymą ir kad tu nuo 5 metų sąmoningai pradėjai ieškoti didesnio ryšio su Dievu, toks yra pirmas sakinys, ar ne? Kad kovos menai, krie joga ir tas turbūt sielos ryšys, ar ne, dvasios ryšys labiau pas tave yra kelyje, negu kad tas žemiškas, ar ir tas, ar tu balansuoji. Iš visų tų ieškojimų tai supratau, kad ir žemiškasis, ir dvasiškasis tai kaip dvi žmogaus kojos. Arba velkasi kažkuri viena iš jų, arba balansiniai. Tai mano toks požiūrės. Bet turbūt gal gali šiek tiek apžvelgti savo gyvenimo etapus, kaip atėjai tu iki dabartinio savo gyvenimo būdo, iki savo požiūrio taškų, kaip kokie kas buvo, kas, pavyzdžiui, vyko, kodėl nuo 5 metų pradėjai ieškoti ryšio gilesnio su Dievu, kas įvyko, galbūt tuose 5 metuose kažkas nutiko. Tai aš Gautamą, tą Šakjamunį būdą studijavau. Jis irgi nuo mažens ir medituoti mokėjo, nors jo ten nemokino nieks. Ir tą pasaulį taip žiūrėjo. Ir taip pat gerai gyveno, kaip ir aš šeimoje. ir nuo mažens kažkaip irgi, nu viskas taip gerai, viskas taip gražu. Bet kažkas turėtų būti dar daugiau. Kur ta tikroji esmė, kur tas šaltinis? O tokie klausimai, nes ir taip viskas gerai, o tai kas toliau? Kur čia tas didesnis gyvenimas, platesnis? O tai nuo mažens to ir ieškojau. Iš tiesų, nuo pat mažens. Kiekviena laikmetė vis labiau ir labiau. O kažin ar galima būtų pasakyti, kaip aš čia priejau prie to savo dabartinio gyvenimo būvio. Aš tiesiog visą laiką buvau tam būvyje, tiesiog pasaulį aplink save pritaikininėjau savo. Kad, nu, aš vat įsivaizduoju, kad taip noriu, tai ir pasidarau, kad taip ir būtų. Visą laiką liktai ta linija tokia buvo aiški. Ir mažas, kai buvau, visą laiką žinojau, kad aš pasistatysiu savo namą. Ir būtuose negyvensiu, nes į būtus reikia į svečius vaikščioti ir viską. O miegoti aš turiu gamtoje ir name, ir su šeima irgi name. Visą laiką tas žinojimas buvo pasistatyti savo namą. Su kitais kalbėjau, o neįmanoma, čia reikia kreditą imti didžiulį ir daug statybininkų pasikviesti. O kai aš mokiausi paskui statyti tuos namus, inžineriniam institute, po to VGTU jisai patapo. Tai, nu, jokas ten tuos namus statyti, kiek reikia, tiek pastatysim. Viskas tai labai paprasta. Tai tu dabar, kaip suprantu, gyveni name. Aš žinau, kad tu gyveni name. Labai gražioje vietoje. Kuri vienasi šviesos sala. Ar ne? Taip. Kodėl toksai gražus pavadinimas? Kodėl? Pats teisingiausias atsakymas, nežinau. Tiesiog taip atėjo, taip ir pasivadino. Kiekviena vieta man pasivadina kitaip. Jeigu paklaustų kiekvienas, kaip ta vieta vadinasi, aš per savo filtrą praleidęs, man ta vieta vadinasi taip. Ana vieta, kur daug kalniukų, kur gražu, gyvūnijos, laukinės labai daug. Taip pasirodė, kad ta šviesos sala spinduliuoja išorę ir kaip ir daugelis gražių šaltinių, židinių irgi rodo pavyzdį aplinkai. Ir aplinka nuo to keičiasi.
Ne kad ten toje šviesoje saloje kažkokie ypatingi žmonės gyvena, kaip čia ekspertai sako, šitoje saloje gyvena ypatingi žmonės, kurie gali padėti kitiems žmonėms tapti laimingais. Tiesiog normalus žmonės. Tuom jie ir ypatingi. Visi žmonės normalus. Jeigu dar rimčiau sakyti aiškiau, tai visi žmonės dieviški, tik tai kiekviena savo kelelėje. Kada jie ten dais į kitos laisvės. O tai ta šviesos sala, tai kas yra per konceptas? Gal galėtum šiek tiek plačiau pasakyti. Nes yra ten mintis, ar ne, suburti tam tikrą bendruomenę ir kviesti svečius, ar ne? Nu, kaip įdomiai. Man ten vis stuksena, sako, padaryk video įrašą ir paaiškink, kas tai yra šviesos sala. Aš ten renkuosi mikrofonus, renkuosi stovus, ten taip sunkiai renkuosi. O čia surinko ir paklausė. Tai ačiū tau. Tai kas yra šviesos sala? Ta šviesos sala, nu ten nu, gal 10 valandų reikėtų taip jau paviršutiniškai pasakoti, kad žmogus susivoktų ant kiek tai giliai norima viską padaryti kokybiškai. Bet esmė yra, ar nu, dabar į galvą tie žodis autonomiškas žmogus. Kažkam gal mažai patinka tas žodis, bet autonomiškas žmogus tai tokia laisvė. Ir autonomija tai kaip pirmas žingsnis į gyvenimą visiškai tokioj laimingai kokybei. Visų pirma, to iš visos saloj, jeigu autonomiška infrastruktūra, buitis, elektra, vanduo, kol kas dar grėžinius tik tai skaičiuoja ir ruošiasi apmokestinti. Jeigu elektra iš saulės, vandens šiluma iš saulės, iš vėjo, iš visų kitų ten tų gamtai palankių šaltinių. Jeigu kažkam reikia kažką paskanauti, tai irgi užauga ten kažkur šalia sodė daržė. Aišku, kažkaip tai tos, kas turės naminių gyvūnų, tai į laisvę kažkaip paleis prieš tai. Prieš ateidami gyventi iš viso salą. Kaip gavau palikimą vilkšinį ir taip šerti į mėsą kažkas, papjautas, jam duoti tą papjautą. Mokinau aš jo zuikį pasigauti pačiam. Sakau, žiūrėk, zuikis, tu nori valgyti. Pasigauk jį ir suvalgyk. Tai jis gaudė tos zuikis, bet vienas niekaip nepagauna sveiko zuikio. Nu, vat, jis taip, vilkas pagauna, vilkšinis jau per lėtas. Gaunasi, kad tie naminiai gyvūnai, nu, tokie, biškiai, dirbtinai pritemti prie žmogaus emocinio ten to fono tenkinimo. Ir jau jie tokie paliegė palyginti su laukiniais. Ir konceptas toks, kad nu, kam tau tą šunį laikyti, kam tau tą katę laikyti, kam tau tą žiurkę laikyti ir papugą laikyti, kad tu gali su žmonėm pabendrauti per tą laiką. O jeigu tu turi didelių labai problemų, tai tau žmonėms meilę sunku perteikti, tai tada žmogus įsigyja šunį, nes šuo besąlyginė meilė. Duoda jam. Duoda šeimininkui. Ir jis toks tai kaip, nu, vietoj to, kad dirbtų su savim, nusiperka šunį ir ant padėkliukų. Ir paskui, jeigu bloga emocija, dar tas šunį primuša kai kurie žmonės, šeimininkai. Ir tas šuo vis tiek ateina ir žiūri tokio mokėjimu ir mintimis sako, aš tai vis tiek myliu. Tokia pamoka.
Bet vis tiek geriau. Vis tiek ateisim prie to, kad žmonės su žmonėm bendraus. O tie gyvūnai kaip ir būdavo Adomo laikais. Nu, jie vaikšto savo tokie, nei ten trukdo vieni kitiem, nei ten namuose kažkas gyvena pa žmogų. Jeigu nori, nuėjai paglostėjai arba pasigrožėjai ir vėl su žmonėm bendraujai. Mm-hmm. Ir šviesos salos ta vizija tokia, kaip pavyzdys, kaip turėtų gyventi sveika visuomenė. Pradedant nuo, pas mus ten tie ir konceptai yra jau sudėlioti, kad pasiruošimas vaiko pradėjimui. Mhm. Nes jau patikrinta, jeigu taip vyras ir moteris na, į restoraną labai gražiai ten pavakaroja, alkoholio prisigeria ir netyčia pastojo vakare po to. Tai vaikas ir gimsta toks, nu, grinai restoraninis pilietis. Jam ten pasilinksminė bus, alkoholiukas visą laiką ir toks paviršutiniškas ir bus. Mhm. Tai jeigu vyras ir moteris žinos, kad taip atsitinka, koks tu tuo metu buvai toks ir vaikas ateina, tai jeigu žmogus atsakingas, jis labai atsakingai pasiruoš tą momentą. Ir nuo tos akimirkos pastojimo labai viskas priklauso po to ir apie šeimą, ar jiems bus lengva tą vaiką auginti, padėti jam įsitvirtinti, ar ten bus problemos, arba apsigimęs iš vis. Mhm. Mhm. Ir po to... Ar čia nuo energetikos priklauso, kad kokioje energetikoje tu pastoji, ar ką tu turi mintį, būtent alkoholis, kodėl tu jį akcentavai? Turbūt ir vidinė būsena, ar ne? Alkoholis taip pat kaip stimuliatorius įtakoja vidinę būseną. Svarbiausia, kokioje pora tuo metu yra būsenai. Mhm. Kokios mintis ir kokie jausmai. Mhm. Ir paskui žiūri, ar kažkas trukdo tam, ar kažkas padeda tam. Ar žvakelė uždegta, ar ten kažkoks metalo, ten metalinis, ten trešinis, koks nors koncertas. Mm-hmm. Per televizorių rėkoje tuo metu. Mm-hmm. Mm-hmm. Aplinka. Po to, jeigu trumpai, tai aišku geriausia savo namuose pradėti vaiką. O jeigu dar jie tik tai pakeliu į tą, tai šviesos saloje bus galimybė šventiklėlėje pagyventi ir galbūt jie ir tenai pradės tą vaiką. Mhm. Štai kokios. Šventoje vietoje energetika, ten viskas harmoninga. Mhm. Ir aplinka viskas harmoninga, jiem ten ant padėklo atneša ten skanumynų visą laiką. Jie ten jaučiasi kažkaip kaip normalų žmonės, į būsimą įeina teisinga. Kažkaip pradeda susivokti ir tada viskas bus teisingai ir šeima bus tvirta ir vaikas toks jau pažengusi siela ateis, su kuria bus jau net įdomu bendrauti, ne tik tai, kad pamaitinti ir ten mm-hmm. kūno poreikius patenginti ir paskui bandyti susitarti su juo, kad nesipykti. Mm-hmm. Tai jeigu apie tai žmonės negalvoja, tai prisidaro problemų, geriau rinktis. Nu ir tada sekantis etapas ir neštumas gražus kaip ką, irgi galimybė šviesos saloje. Ir gimdymo centras planuojamas labai gražus su visu, su dūlomis, kaip dabar šnekam. Mhm. Ko reikia gimdymo centrui, kad būtų pilnas komfortas šeimai gimdyti, jeigu jie persigalvojo arba dar nedasigalvojo, kad savo namuose gimdys. Ir po to tas 40 parų po gimdymo moteriai, jeigu jisai yra ruojinis moteriai, tai tada moteris labai grįžta sėkmingai gyvenimą ir viskas labai gerai, jokių depresijų, jokių problemų nėra. Tai ją tuo metu labiausiai ant rankų reikia nešiuoti ir puoselį. Ir ten irgi bus sudaryta galimybė, kažkas tą 40 parų namuose praleis, o kas neturės galimybės, tai iš viso salą atvažiuos, bus ta galimybė. Ant rankų ir vyras ją nešios, ir dar, būrys ten pagalbininkų nešios. Tas labai svarbu. Tai viskas apgalvota labai svarbu. Mm-hmm. Iki pat
mirties. Jeigu taip trumpai dar, tai ir darželis tada humanistinis, viskas teisingai nežaloja vaiko, ir mokykla, ir gilinimasis moksliniam lygmenį, kas nori. Po to vaikų namai ir senelių prieglauda viename. Ta sinergija, kaip dabar pasaulyje, pradėjo matyti, kad pats geriausias variantas. Bet čia jau, jau girdžiu ne vieną kartą šitą dalyką. Nes... pats geriausias variantas, nes kol kas yra ir netgi našlaičio, arba pamestų vaikų, kur su gyvais tėvais, ir kol kas yra ir senelių, kurie dėl kažkokių priežasčių išėjo iš vaikų šeimų. Tai jeigu apibendrinant, tai yra projektas gyvenvietės, kuris šiuo metu dar yra ne, vystomas, ar ne, kur bus ekologiška aplinka, tai tiek energijos, tiek vandens, tiek maisto prasme ir tiek darni... minčių ekologiška prasme. Minčių ekologiška prasme. Taip. Svarbiausia. Taip. Super, smagu. Dainiau, gal tu... Ir tada dar pabaigti apie šitą darbas. Šviesos saloje darbas, jeigu galima tai pavadinti, arba kūryba. Ir ten yra toks požiūris, kad kaip pavyzdinis projektas irgi, kad visa Lietuva galėtų būti dvasinis kraštas. Ir visa Lietuva galėtų būti ekologinė žemė, kas ant jos auga. Bet tikslas yra, kad visa Lietuva dar geriau negu Šveicarija. Šveicarijos pavyzdžių irgi yra gerų, yra ir minusų, pasiimti pliusus. Ir iš kitur dar pliusus. Ir iš dangaus irgi pliusus nuleisti žemę. Tikra kokybė, tikra. Tik... kad visa Lietuva tokia būtų ir šviesos saloje pradžioje ne tai, kad kviečiami žmonės atvažiuokit ir kurkitės, kaip tradicinis tas modelis. O pradžiai, jeigu tu jau esi perteklinis energijoje, ir suvokimuose ir gali dalinti su kitais kažkuo tai gražiu ir naudingu, va tada gali ten kurti savo darbo vietą. Ir kviečiami tik tai specialistai, kurie jau subrendė ir kažką gali pakviesti, atvažiuokit pas mane į salę, šokio terapija bus. Kitas atvažiuokit pas mane į salę, čigongas, kitas sauso pasninko retrytai, dešimtas ten detokso stovykla. Ir daug. Va tokia koncepcija. Ir kaip taisyklė, tie žmonės prie savo darbo vietos pasistato namą ir pradeda gyventi ten šalia. Kai mano svajonė visą laiką buvo su šlepetėm nueiti darbą. Tai dabar galėtum tai padaryti, ar ne? Taip, basas dabar galiu nueiti ir žiemą ir vasarą. Nes iki darbo 200 metrų. Taip. Nes tavo darbas yra kvepavimus, ar ne, darai... Kaip teisingai pasakyti, sąmoningi kvepavimai, krijo joga, kaip vadinasi kvepavimai? Jeigu tai galima vadinti darbo, aišku. Mano tas toksai bendravimas su žmonėmis galima vadinti jų budinimas. Ir aš turiu labai daug įrankių per gyvenimą, nuo pat vaikystės, kaupęs juos ir pats ant savęs taikęs ir jau suvokęs, kaip tai veikia. Ir kiekvienam žmogui vis skirtingai. Vienam reikia tokio žodžio, kitam reikia tokio žodžio. Yra buvę atveju, paėmė žatlapų supurtai tik tada. O budinimas nuo ko? Nuo to, kad jisai įsiurbęs į save klaidingas programas, trukdančias jam įvykdyti savo svajonę. Nuo tų programų trukdančių. Bet ar neturi būti... kurios migdo. Migdo ir tarsi miegi, taip. Bet ar galima iš tiesų taip pabudinti, ar ne čia iš siela neturi būti pasiruošusi tam atsibudimui? Siela 100% pasiruošusi, nes aš sakau, jeigu jau tu atvažiavai pas mane, tai tu jau pasiruošęs arba pasiruošusi. Tai taip, jeigu jau atvažiavo teisingai. Ir aš kokiam dar Milanė ten einu pro šalį gatvėj. Tu pasižiūrėjau žmogų, aš jau žinau, kad jis kažkada atvažiuos pas mane į praktiką. Kiti va taip, va jau taip visi liktai kaip fonas, o kažkurius tai vienas su kitu susijungia. Reiškia, bus praktika testinė. Ir bet kurioje pasaulyje šaly. Aš lapalmai ten Kanarų salinė. Sėdžiu plėtrėje ten jau, nevalgo ten gal ketvirtą ir negeriu dieną.
su dviračiu atvažiavo toks vokietis, sako, ar galiu prisėsti? Aš tai iš karto žinau, kad bus praktikos, nes jau jį angelai atvedė, jau taip galim pasakyti. Jis jau pasiruošė. Ir atvyksta visi jau pasiruošę. Taip, taip. Jeigu jie patys atvyksta, taip. Ar gali... Netgi kažkas parekomenduoja, jau ten dispečeriai sujungia. Taip. Ar gali daugiau papasakoti apie kvėpavimą būtent, kas tai yra per praktiką, ką jinai atveria ir ką jinai, kokios gal rizikos yra, nes tai yra pakankamai ekstremalus būdas atverti sąmonę, praplėsti. Kvėpavimo praktika, kaip tu sakai, pakankamai ekstremalus būdas, tai čia yra vidurkis. Mhm. Kvėpavimo praktika gali būti nuo visiškai saugios iki visiškai ekstremulios. Taip. Po to kitas klausimas. Mhm. Tas žmogus, kuris moko kitą žmogų kvėpavimo praktikų, ant kiek jisai profesionalas. Nes jeigu duoti jam super kvėpavimo techniką, o jisai pats dar darželėtis, tai jiem abiem bus blogai nuo to. Jeigu stiprios kvėpavimo praktikos, reikia mokėti ją suvaldyti, todėl kad sąmoningas kvėpavimas, įvairios specialios ten ritmikos ir metodikos, skirtingos, veikia labai stipriai ir jos atidaro sakraliasias pasąmonės duris. Tai labai atsakinga. Taip. Taip kaip galbūt kompiuterį atidarai ir procesorių atidarai. Jeigu ten kažkaip prisiliesi blogai, ten viskas, ten dūmais šiais. Taip ir su žmogum. Labai atsakinga. Todėl dauguma jogos mokyklų duoda kvėpavimą labai saugų. Todėl, kad tai yra bendrinė grupė ir kad viskas būtų saugu. O jeigu žmogus pasiruošęs pokyčiams, tai va tada einam į giluminius jo klodus ir žiūrim, kokios programos, kokie jo suvokimai klaidingi trukdo jam būti laimingu. Tai ir išdrįščiau taip pasakyti, kad kai man suėjo 33 metai, ir po to medžiu, kuriam 2000 metų ir daugiau ir Kristus meditavo, aš irgi kažkaip ten pameditavau ir suvokiau, kad vis tik kvėpavimo praktikos yra pačios efektyviausios, trumpiausios ir stipriausios iš visų, ką patyriau. Nu, jos yra liftas, raketa. Gali būti labai. O gal netgi portalas, kuris aplenkia raketą milijoną kartų pagal greitį. Mhm. Na, čia daug labai dabar susižavėjusi yra ta gamtos medicina, ar ne? Ir man pačiai teko bandyti, tai aš labai kontroversišką nuomonę tam turiu, nes tai irgi labai ekstremalu. Ir turbūt ne tai, ką tu patyrei, yra svarbu, tai, kaip tu integravai paskui. Čia turbūt yra esminis dalykas. Tai manau, aš kvėpavimo praktikos nesu bandžiusi, tokios stiprios, tai aš manau, kad čia turėtų būti į tuos pačius lygius nueiti, ne kaip su gamtos medicina, bet kaip ir su meditacija gali nueiti ir taip toliau, ar ne? Tiesiog, kai sąmonė atsiveria, tai tau nereikia kažkokių papildomų priemonių. Bet esminis turbūt dalykas, ką tu paskui su tuo darai. Iš tikrųjų visur esminis dalykas, kaip tu toliau integruoji gyvenimą savo. Nes po medicinos sako, va tada tai viską atrodo suvokiu. Dvi dienas praėjo depresija. Nu, žmogus taip padarė. Nes todėl, kad viskas tas dingo kažkur. Ir aš nebeprisimenu, kaip reikia gyventi, kaip tada suvokiu. Taip pasakoja. O kontroversiška nuomonė, tai ir už, ir prieš? Aš labai jo ir už, ir prieš esu. Vienu metu. Taip, tai viskas yra tai kuri vienis. Tavo dalis sako už, ir kuri tavo dalis tai sako prieš? Tai čia viskas yra tas pats ir vienis, ir už, ir prieš. Tai, už tai sako ta, kad jeigu kažkokia yra
situacija aštri dabar šiuo metu, ar ne, tu esi įlipęs į kažkokią duobę. Pastrigimas kažkoks. Pastrigimas toks labai akivaizdus. Arba sergi labai, arba kažkas va tokio, tai tada taip, galima taikyti tokias ekstremalias praktikas. O prieš, sako, šiaip pabandymams nereikia tokių dalykų daryti. Man taip, nėra reikia ar nereikia, visų pirma, nieko nėra, nei reikia, nei nereikia. Nei teisinga, nei neteisinga. Bet nežinau, yra daugybė žmonių, kurie paskui atsidaro jiems kanalą ir nežino paskui, kas to daryti ir būna bėdų jiems patiems. Mhm. Aš nežinau, tu turbūt daugiau galėtum pasidalinti. Nuo kito galo pradėsiu, tai šį kartą apie mediciną gamtos. Tie žmonės, kurie įvaldė meditaciją pakankamai jau sėkmingai, medicina jiems nebeveikia visai, jokia. Kodėl, klausimas? Todėl, kad pas juos vyksta dar stipresni procesai, negu pavartojęs medicinos. Ir gaunasi tada man klausimas, kodėl aš turėčiau dabar vartoti tai. Ir milžiniškai kiekiais ir tikėtis, kad nu, nors kiek nors paveiks. Jeigu kad ir taip aš labai sraute gyvenu. Kas yra srautas? Tai toks iliuzorinis pojūtis, kad per kūną kažkas teka. Mano atveju atrodo taip, kaip būsena, kai aš esu pilnoje palaimoje, pilnatvėje. Vietoj to, kad pasakyti kraštutinėje, pasakyčiau pusiau svirinėje. Pusiau svirinėje. Mhm. Kiekvienam žmogui tai skirtingai. Ta jo norma. Ir kaip čia tie etaloniniai variantai visi, tai aš savo galvoju, kad panašu, kad taip ir yra. Kad Dievas gyvena per mus ir Dievas teka per mus. Ir kai Dievas teka per mus, yra ta pati tikroji normalioji būsena žmogaus. Mhm. Kaip realizuoja, ar kaip atrodo žmogus, per kurį Dievas teka ir per kurį Dievas neteka? Jeigu moksliškai, tai reiktų pradėti nuo to, kad kol žmogus juda, gyvena, tai daugiau ar mažiau Dievas teka per jį. Tada reikėtų patikslinti klausimą, ant kiek procentaliai daugiau ar mažiau teka Dievas per tą žmogų. Tas žmogus, kuris turi probleminių, apsunkintų, komplikuotų minčių, pas jį yra įvairūs užsispaudimai. Jisai gali elgtis kvailai. Vien dėl to, kad pas jį užspaustų smegenis dėl kažkokios tai kvailos minties. Gali pasielgti iš vis gyvuliškai. Tai gaunasi, kad jisai pakankamai daug yra apleidęs ryšį su Dievu, jeigu jisai taip užsispaudęs ir kaip aš čigongo užsiėmimuose pasakoju apie tą energiją, kad jeigu žmogus labai įsitempęs problemose, rūpešiuose, jisai kaip kempinė suspausta po vandeniu. Ir jinai sausa iš tikrųjų, nes labai stipriai suspausta. O kai žmogus atsipalaiduoja, kaip ta kempinė priteka to vandens. Mhm. Tai va tas rautas ir tai taip pat. Kad jeigu žmogus atsipalaidavęs, priteka gyvybė. Ir kažkada aš taip savotiškai buvau pasireiškęs interneto platybėse. Parašiau savo tinklą apie šūkį, kad kiekvienas durnius gali įsitemti, o tu atsipalaiduok. Galbūt įžūliai tai skamba, bet kaip
toks aštresnis kvietimas pamąstymui. Taip. Kas tu esi? Ar spazmų kamoliukas, kuriam viskas blogai ir tada dar blogiau sekasi nuo to viskas ir lygos puola visas? Ar tu atsipalaiduoji ir sieki savų tikslų? Ko šiam gyvenime nori? Sujungusi visas tas sistemas, kiek įmanoma kokybiškiau. Kas įvyksta žmogui, kai jis atsipalaiduoja? Ar keičiasi gyvenimai žmonių? Priklausomai, ant kiek jisai buvo užsispaudęs ir ant kiek stipriai atsipalaidavo. Ant tiek labiau matosi, kad keičiasi. Jeigu buvo labai užsispaudęs ir visiškai atsipalaidavo, matosi, kad kardinaliai pasikeitė. Visiškai pasikeitė, kaip nuo galvos atsistoja ant kojų. Tai va, pas kitą gali net sunkiai išoriškai matytis. Klausimas, ant kiek skirtinga pradeda gyvenimą, ant kiek atsipalaiduoja. Pas vienus daugiau, pas kitus mažiau matosi. Bet tikrai palinkėčiau visiems pradžiai atsipalaiduoti, o po to žiūrėti, kaip jau čia gyventi. Ir tada ateis atsakymą. Ir tada gali gyventi pilnatvėje ir vykdyti veiklą tą, kokią nori, ar ne, gyventi taip, kaip nori. Tai esi laisvas realiai nuo ko, nuo primestų kažkokių programų? Tikrai taip. Kai mes darom retrytus, pasninko, be skysčių ir be maisto, ir viena mama jau ketvirtą parą ant sausų pasninko ir vaikai jai skambina, sako, Google parašyta, kad žmogus po 3 parų be vandens miršta. Mama, mes norim, kad tu gyva būtum. Programa. Rašyta internete ir kažkam net kelia baimę. Kažkokia bendra statistika, kuri iš tokių liguistų kūnų paimta. Nuo užsitoksinimo miršta. Nes per staigiai tą padarė. Tai va tos programos. Trukdo visos programos. Ir kaip šiais laikais dabar jau atėjo suvokimas, kad žmogus gali ir be maisto visiškai gyventi. Net ir be vandens gali gyventi metų metais. Ir jau tokių pavyzdžių kiekvieną dieną vis keli žmonės atsiranda tokie pasaulyje, kurie aš jau 4 mėnesius be maisto ir be vandens. Kitas, ai, aš jau pamiršau, gal jau pusmetį. Tai kokia baimė tada iš vis? Kad nuėsi į parduotuvę ir tuščią lentyną? Atsipalaidavęs. Noriu, pasėjau vanduo kažkoks šaltinio, gal kažkoks dar sidabruotas. Galiu paskanauti. Galiu po metų paskanauti. Laisvė. Laisvė. Turbūt žiūrovams skamba kaip kosmosas. Kaip galima atrodo negerti ir nevalgyti ir kaip galima išgyventi. Gali pasakyti, kaip pasidalinti šitą paslaptimį. Kiek tu pats esi bandęs ilgiausia išbūti be maisto ar be vandens ir kas atsiveria tuomet, kas kitaip, kodėl tą daryti? Kiekvienam žmogui atsiveria skirtingi dalykai pagal jį. Niuansas tas, kad jokia čia paslaptis, tiesiog kažkam buvo patogu, kad žmonės daug valgytų ir daug gertų ir ramiai miegotų, virškintų sunkiai. O sunkesnis maistas, to ramesni žmonės. Kažkam buvo tai patogu. Dabar pasaulis keičiasi, viskas lengvėja, oho, ha, ha, jei nepatiko, išvažiavau į Balį ir gyvenu ant vaisių, dabar madinga ir tas labai džiugina. Laisvė. Žmonės pradėjo laisviau gyventi ir nuvažiuoja į Balį, ten žiūri, va, ten kokie pranavalgiai 5 bėgioja aplinkui. Ai, sako, aš jau metus nevalgau. Sako, dėl ko tu nevalgai? Sako, kai valgiau, tai sirgau. Sako, kai nustojau valgyti ir gerti, išsigelbėjau nuo ligų. Kitas sako, ai, tiesiog dainavau. Viena moteris, dainavau. Taip man gera. Jis pasivaigau, jau kelias dienas nevalgau ir negeriu. Vienas iš bėdos išeina, kitas iš laimės. Tai skirtingai. Ir
Bet natūraliai, ar ne, turbūt jau čia turi pribręs kažkaip sielą, tu negali savęs dėti į kampą, nebent daug kažkas susitiko labai. Tai, vat, kaip dėl lygos, tai nu, irgi geras variantas. Kuo lengvina ir mažina maisto kiekius, to lyga traukiasi. Tai čia yra 100% patikrinta. Ir aš visiems sakau, ar pas tai fizinės, ar psichologinės atėjo problemas, nustok valgyti ir gerti. Ir pažiūrėk, kaip greitai jos praeis. Kaip praeis, tada vėl gali grįžti. Metodika labai tobula ir paprasta. Bet to, kad bėk į vaistinę, nusipirk migdomųjų. Ir užmik ilgam. Taip. Nes kai nustoja valgyti ir gerti, tada žmogus pamato, kad ta baimė, kurią jis turėjo, arba lyga, jinai be pagrindo. Kad tu gali ją suvaldyti, tą situaciją, nustoja bijoti, atsipalaiduoja ir pradeda gyventi kokybiškiau. Jokių stebuklų, tai viskas technologijos. Kūno technologijos taip pat, fizinio kūno valdymo taip pat, emocinio, psichinio. Dar galima pasakyti, kad aš eksperimentavau irgi su tais sausais. Šiuo metu, jeigu man patinka skanauti kažką, aš skanauju. Jeigu nusprendžiau pabūti tokioje gilesnėje meditacijoje, tuo pačiu ir gyvendamas ir fiziškai dirbti galėčiau sunkiai ir visą kitą, tai išeinu į tas sausas pasninko dienas, į tą tokią subtilę būseną, dar didesnį. Ir aš kaip nuo vaikystės su tais kvepavimais vis ieškojau ir kovos menuose ieškojau, kad per kvepavimus aukščiausias meistriškumas. Visą laiką va, tas mane lydėjo. Ir jau pakankamai ir gerai pas mane tas prana tekėjo. Ir dar aš net nežinodamas jau buvau pranavalgis. Jeigu kas nors specialistas būtų kaip praskanavęs tai, kaip ir pasakė. Todėl, kad aš sakau, čia vieną kartą pabūsiu be vandens kokį 100 dienų gal. Ir kiekvieną dieną fiziškai dirbu. Nuo ryto iki vakaro ten kasiau ten žvyrą ir su rankomis kelią dariau. Nuo ryto iki vakaro fizinis darbas toks sunkus. Ir be vandens to pažiūrėjai? Tuo metu su vandeniu. Su vandeniu. Ir po to po 17 parų aš pamiršau atsigerti. Visą dieną prakasiau, pradirbau, o pamiršau atsigerti. Nu ir be vandens būsiu, kol užsinorėsiu gerti. Po to dar savaitę pabuvau be vandens. Visi draugai medikai sako, jei tu jau čia gali numirti, čia jau, tu turėjai jau numirti 5 kartus, čia visą kitą. Sakau, žiūrėkit, aš gerai jaučiuosi ir dar fiziškai dirbu. Galėčiau dirbti šituose anglies kasyklose. Į nelaisvę paimtas. Ir paskui draugai kažkaip sako, nu gerai, baig čia tos, mums reikia tavęs, ateik pas mus. Ateik pas mus, mes tave pavaišinsim maistu. Ir visi maldavo, ateik pas mus. Nes aš tam kitam pasaulyje gyvenu, labai harmonijai, labai su gamta. Tu sakmenis tą žvyrą čiupinėjai, tu vis nesu rankom lyginu. Ir net netrodžiau aš kaip nors kaip ligonis ar kaip išprotėjęs. Tiesiog sociumas kvietė mane. Suvalgyk, sako, to žemės tortą ir pasidaryk to žemės piliečiai. Tokia simbolika, kokią žemę saugą suvalgysi, ten ir gyvensi. Tai jeigu kam nors, ką nors reikėtų įrodyti, klausimas, ar aš esu iš tokių, kad kam nors jau ką nors įrodinėčiau. Tai rezultatė, kiek tu 17 dienų su vandeniu buvai ir savaitę? Savaitę. Ant viršus be vandens ir jokio skirtumo mane buvo, tai galiu tęsti. Ta ir darau visaip. Mėgojuosi to. Ir ta laisvė nuo maisto yra labai, labai didžiulė laisvė. Viena iš didesnių šitam gyvenime. Nori valgai, nori nevalgai. Taip gera. Taip. Taip, aš žinau.
Jo, ne taip, kad, nu, nevalgau, pasninkauju dabar 3 paras, 4, 5, bet taip žiauriai kažkas ten viduje pas mane nori valgyti ir ten į smegenis jau tiksi, sako, eik ir užvalgyk, mes norim valgyti. Nesvarbu, kad tu nenori valgyti, mes norim valgyti. Kas čia jūs tokie? Ei, aš čia viršininkas. Ir skrandžiai kažkada sakydavau paauglystėj, kaip ten samuraitė sako. Nu, dabar mes keliaujam per kalnus, tu nusiramink skrandelį, kai bus to maisto, tai ir gausi. Ir pas mane taip pasakydavo, iškart alkis dingdavo. Per sekundę. Tai aš jau tada paauglystė jau susitardavau su skrandžiu savo, kad nustotų skirtis rūgštis virškinimo. Nes čia turbūt pati didžiausia priklausomybė maistas yra. Viena iš. Nes tabakas, alkoholis, netgi lengviau yra atsikratoma negu at maisto, ar ne? Taip matoma pagal procentaliai žmonių kiekiai, kas be maisto, kas be alkoholio. Taip. Tai gal net ne visiškai be maisto, nebūtina, gal visai be maisto, čia yra turbūt etapai, čia reikia pribręsti prie to kažkaip, tai priaukti, ateiti, tau turi ateiti tas, kad tu to nori. Bet žaliavalgystė yra vegetarizmas, ar ne, vis tiek jau yra švaresnis, kurkos tam tikros pakopos. Tai visgi yra sudėtinga, nes visa kultūra pas mus eini svečius susilaik maistas, gėrimai, maistas. Atrodo, kad mes ne su žmonėm bendraujam, o būtinai maistas tame tarpe turi būti. Taip. O kaip ir toje pačioje Rusijoje gal indėnus kaip nugirdė, tai irgi gal taip pat buvo. Ten įpylė man degtinės moteris ir žiūrė, kai sako, jeigu tu mane gerbi, tai išgerk. O jau jinai apsvaigusi nuo alkoholio, aš sakau, aš nenoriu atrodyti panašus kaip tu. Ačiū, negersi. Ir kol kas tu nėra, kol neišsiblaivė, nėra ko tave gerbti. Aišku, įsižydė, nes Rusija. Ten Rusija vat irgi vat taip, nugirdo per pagarbą kažkokius ten. Kaip ir prie maisto. Susitikom, tai pavalgykim, apsvaikim, išgerkim dar kažką, vat tokios klaidingos. Nu, priklausomybės. Jeigu priklausomas, reiškia, sukausitas kažkaip. Mažiau laisvės. Kas yra laisvė? Kas yra tavo akimis laisvė? Kad galiu daryti viską, ką noriu. Tai yra, kas yra viskas. Ir kai žmonės sako, o, tai aš norėčiau tokios laisvės. Sakau, bet pirmiausia, labai aukšta moralė. Taip. Tai tas atsakymas, kas yra laisvė. Taip kaip apie nušvitimą šnekėti, jeigu žmogus dar tam, kuriam šneki, nėra nušvitęs pagal tą sąvoką, tai šnekėk nešnekėjęs jam, vis tiek nesuprast. Taip ir su laisvė. Skirtingas lygis pas kiekvieną žmogų tos laisvės. Ir visi mes vis tiek sieksime laisvės. Siekiame sąmoningai ar mažiau sąmoningai, vis tiek siekiame laisvę ir po to prasidės gyvenimas. Tik tada, o kol nėra laisvė, tai tik tai juodraštis. O kas yra nušvitimas? Jeigu... Nušviesu pasidaro akysi. Tas ir žodis toks. Kažkaip akysi pašviesėja, pasimato ten... Tikrai tas gyvenimas gražus, kad žmonės tobuli. Taip, lygtai kažkokie tai juodi drumzliai nuo akių nuėjo. Galbūt nuo tų kitų akių. Energetinių. Nubudimas irgi panašiai. Taip, iš tiesų būna taip, kad netgi jausmas, kad atrodo, tu miegoji ir... Ir atsibūdai, ir visai kitaip pasaulį matai. Visiškai kitaip. O gal gali, Dainiau, papasakoti daugiau apie kas yra iniciacija ir kaip tu gavai ją iš savo kvepavimo praktikoms? Iš ko, kaip, kas tai yra?
toliau, tuo man labiau įdomus klausimas praėjo darytis. Kas tai, iš ko aš gavau iniciaciją? Mhm. Todėl, kad su kiekvieną dieną aš matau, kad tai, pamatau jį vis didesnį. Mhm. Kiekvieną dieną. Ką tu, Dainiau, norėtum palinkėti, galėtum palinkėti klausytojams? Geras klausimas. Ir tas klausimas, ko gero į temą, labiausiai į temą. Linkiu, kad klausytojai, matytojai, girdėtojai ir šiuo metu iš vis kažkom tai kitų užsijėmė, kažką kitą veikiantis. Būtų laisvi. Ir suvoktų, kas yra tikroji meilė. Ačiū, Dainiau. O ką tu norėtum padovanoti vienam iš klausytojų? Jo aukščiausia laimė. Bet faktas, kad aš tik tai galiu jam padėti, kad taip atsitiktų. Mhm. Ir jeigu kažkuris žmogus pajaus, kad reikia pasiimti tą dovaną, tai te atvyksta ir pabendrausi. Nuostabu. Čia yra labai didelė galimybė su tavim susiliesti. Tai aš... Bet kai kam anksti, kai kam tinka, kaip kas. Taip, tai kaip tu ir pats sakei, kad jeigu jau atvažiuoja pas tave, vadinas, jau atvažiavo, ar ne? O kai kam ne, jau ir taip gerai. Tai toks džiugesys iš tokių žmonių tada. Taip. Ar su turbanu, ar be turbanas, ar bazas, ar su sandalai. Vis tiek jau jisai laimingas. Taip. Ačiū, Dainiau, už pokalbį labai. Ačiū tau. Ačiū visiems žmonėm, kad jie kartu su visais likusiais žmonėm gyvena planetai. Ir kažkaip vis atsankingiau žiūrime tą savo rutuliuką, kuris skrenda per kosmosą. Ir pradėjom matyti tą bendrą vaizdą kažkaip ir rūpintis vieni kitais. Vis labiau ir labiau. Taip. Gražiai. Taip, visa tai vystosi į gėrį ir į tą rūpinimąsi vieni kitais iš tiesų. Taip sąmonės plečiasi žmonių ir taip jau kažkaip priema ir gatvėje žmonės vieni kitus šilčiau. Mm. Tai ačiū dar kartelį. Ačiū visiems klausytams, kas klausė. Prisijunkite prie Petra Lietuva projekto ir iki malonių susitikimų. Iki.